Aš dar paprašysiu dabar transliacijos režisierių, baigiant karo temą, labai tokia kulminacija reikia. Bačiulis Audrius įsidėjo savo Facebooką labai įdomų tokį karo žemėlapį. Kas gauna naudos ir kas praranda pinigus per šitą Ukrainos Rusijos karą? Rusijos karas su Ukraina. Tai ten yra labai įdomiai. Kažkokiais tai būdais... Mes tikiuosi tarp pirmaujančių. Ne, mes ten esam per mažas dydis tame visame. A. Mūsų ten nerodo. Bet va, žiūrėkite. Kaip čia galima pamatyti, čia yra... Žali yra tie, kurie laimi, tai Australija mes matome. Mes matome Jungtinės Amerikos valstijas ir Kanadą. Naujoji Zelandija. Taip, vat, ir mes turime su minusais, jie skaičiuoja, čia yra milijonierių migracija, kur daugėja milijonierių karo metu ir kur mažėja jų. Tai Rusijai milijonierių, ta prasme, ta jų klasė mažėja, Kinijos milijonierių mažėja, Indijos irgi mažėja. Meksikos, Brazilijos mažėja ir Britanijos, jeigu gerai žiūriu. Taip, mažėja. Bet ten skaičiai neparodyti. Vargšai anglai. Ja, ne, yra ten skaičius. Tai va, tai čia va tokie dalykai. Ne, pas mus milijardierių nėra, tai mes ir nepatenkame. Kokio masto čia yra pinigų perskirstimas? Tiksliau yra, bet jie pogrindiniai. Pasinaudojant Ukrainos tautos. Jo, bet vat vienoje lentelėje yra, jeigu jau išeiti iš to karo temos, yra, kur Lietuva Europos Sąjungoje pirmauja ir aš čia norėčiau Rūtos laidai padėkoti. Būtent, kad mes to RRF fondo pirmaujame, na, įsisavindami lėšas, mes įsisavinę 31% to fondo lėšų, tų dotacijos dalies. Taip. Ir Lietuva pirma. Nu, dabar galbūt jau Prancūzija pavyjo. Bet ar užpernai skundėsi, kad mes žiauriai atsiliekam? Taip, bet mes kiekvieną laidą kalbėjom, jie rašė tos laiškus, rašė tą viską ir jos ten jų tų ašarų pagailėjo. Tai judvi praturtinot Lietuvos energetikos konservatorius ir liberalus. Tai čia yra linksmai dalis. Visa problema, kam tie pinigai nuvėjo. Rūta va turi lentelę. Mes tą lentelę galim pasižiūrėti gavėjų iš karto, einam prie gavėjų. Kas gavo pinigus tos Lietuvoje. Ten yra įdomus keli dalykai. Tai va čia yra gavėjai, yra lentelė gavėjų ir čia jūs galite susipažinti su veikiančiais asmenimis ir va, tai aš galiu jums paskaityti, kas čia gauna. Čia tie, kur nusipelnė gyventi geriau. Jo. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija, daug gauna institucijų. Darbo ministerija, viešoji įstaiga energetikos agentūra, aš skaitau, mokslo taryba gavo, valstybinė akreditacijos tarnyba beveik 2 milijonus, Klaipėdaus universitetas, Vilniaus universitetas. Nu, čia gal dėl ilgą laikį mokymosi visą taip, gyvenimą programų. Taip. Energetikos ministerija, žinoma, beveik 10 milijonų. Tai toliau, bet po to yra tokie paprasti dalykai, nes klausinėjo, čia buvo ginčas, nes RRF fondas turi, man atrodo, ateiti ir į tas vargšės ligoninės. Taip, be abejo, ne, yra, pagal tą tekstą yra turi įsteigti 5 centrus epidemiologinius ir taip pat atnaujinti ligoninių įrangą ir viskas. Ten yra Lietuvos įsipareigojimas. Tai gavo nors viena ligoninė. Tai taip, yra viešoji įstaiga Tauragės ligoninė 2 milijonai, Telšių ligoninė 1,5, Panevėžio ligoninė gauna kažkokia tai juokinga suma, 1,936. Tai ten kažkokia juokinga suma. Tuo aš pasižiūrėsiu, Vilniaus universitetas, Santaros, nėra parašyta suma prie Santaros klinikų, tai Santaros klinikos turėjo gauti, va tie klaipėdiečiai, kurie čia verkė ir kur ginčiosi tas su to aš dar išti. Bet tada vaistų kontrolės tarnyba ir taip toliau. Nu ir pato prasideda Unified Post UAB 3,4 milijonai. O, linčiau. Va, agrokoncerno biometanas gauna 2 milijonus berods. Va, universitetai ir viskas. Va, čia tame gavėjų sąraše mes užimam pozicijas nuo 619 iki 659. Ir čia yra vat, visos tos, viso to, kas mes gaunam. O tai ir, vat, daug uabų. Va, prašau. Aš tiesiog, va iš jo, ten, bet aš norėčiau atkreipti dėmesį tai, kad aš taip ir nesuprantu, ar tie 5 epidemiologiai centrai, kurie numatyti yra jau statomi, nes įsipareigojimas toks yra. Taip. Aš taip pat nelabai suprantu, ar socialinės
atskirties mažinimo, kur yra taip pat numatytos nemažos sumos, ar taip. Yra kažkaip tai skatinama ir sprendžiama, nes žmonės tai skundžiasi, kad nesprendžiama. Nu, apie mediciną, tai čia jau nėra net ką komentuoti. Na va, tai aš jau galiu paskaityti, tiesiog skaičiai, ten jie patys, pat vyriausybė pati yra pateikusi skaičius, kia jinai darys. Vienu žodžiu, kad socialinė atskirtį taip toliau. Labai daug investuos į sveikatos apsaugą, 268 milijonai parašyta. Kitas dalykas... Mes kol kas radom turbūt 50 milijonų, dar mažiau. Ten daug mažiau gaunasi, kol kas labai mažai. Toliau visa, mokymasis visą gyvenimą, tai 312 milijonų. Inovacijos... Nu, tai universitetai ten tiek negauna. Negauna, ne. 200 milijonų į inovacijas šitame moksle, mokymo, taip sakant, edukaciniai sistemai. Jie turi peržiūrėti visą aukštojo mokslo finansavimo sistemą. Ar peržiūrėjo, kiek aš negirdėjau? Nieko panašaus nėra. Nėra parašyta pažodžiui. Peržiūrėti aukštojo mokslo finansavimo sistemą, kad būtų, matyt, krepšelėje daugiau ten vertinamas mokslo darbai, negu vien tik tai paskaitos. Ja, tada stiprinti tą jau vidutinę klasę, vidurinę klasę, tai čia kur didina mokesčius, bet realiai čia 109 milijonai numatyti ir čia yra vieši dokumentai, aš galėsiu įdėti nuorodą. O kaip jie stiprins tą vidurinę klasę? Nu čia yra, kad Lietuva fokusuoja, aš atsiprašau, verčiu iš anglų kalbos, į stipresnę socialinę apsaugą, reformuojant ir garantuojant minimalių pajamų apsaugos schemą. Tai čia turbūt smulkiam vidutiniam? Vienu žodžiu, didina nedarbo draudimo, tą bazę, ne? As well as investing more customer. Nu, tai dabar aš čia, kad žmonės įsivaizduotų, aš pirmiausia pasakysiu, kad šitie fondai galioja iki 23 metų pabaigos. Tai yra... Taip. Ne, čia jie rašo, kad mes pinigus išsisavinsim čia tuose iki 26 kažkodėl taip parašyta. Tai įsisavinti jo, bet taip. Pateikti paraiškas, tai paskui dar 2 metai po to, kai pateiki, nu, tu gali įsisavinti, tu gali pateikti projektą 31 gruodžio, o paskui nu, jau tuos pinigus, kaip sakoma, naudoti, jeigu patvirtina tavo projektą. Tai čia taip visada yra ir bet kokie Europos Sąjungos struktūriniai fondai yra plus 2 metai. Tai čia, kad tos visus likučius užbaigti. Bet aš dabar noriu pasakyti, kad pirmiausia suteikta galimybė pakeisti tą planą, nes jis čia buvo rašyta seniau ir visom šalim, kuriom nepatinka pakeisti. Tai aš jau sakau, ką prancūzų... Bet ten yra, va, čia va, kaip tik va, dabar mato žmonės tą nuotrauką, kur va, Šimonytė, tai čia buvo 21 metais. Taip. Susitiko, jie ten visi pirmą planą. Tai dabar, reiškia... šitą yra galimybė pakeisti tą planą, nes jis seniau priimtas. Tai, sakykime, Prancūzija šiltinimo programai paskyrė. Mes vis reikiam, kad šiltinimui trūksta pinigų. Nu, vat Raimondas Kuodis dabar tapęs Šimonytės padėjų galės įgyvendinti savo seną pasiūlymą apšiltinti namus. Jis žiūrėkit, sakė, kad ką jie čia rašo? Kad Lenkai baigė apšiltinti, o mes dar nepradėjom. Tai vienu žodžiu, žaliasis pokytis, green transition, tai vadinasi taip, kad investuos 218 milijonų ir efektyvumų renovacijos pastatų. Vienu žodžiu, savo jau renovavo ar dar ne? Ne. Na, tai tada gyventojams nėra ko tikėtis. Vienu žodžiu, dar po to ten, kad visi... Taip, renovacija, ja. Tai, bet tai jie tos viską išdalina ir sako, pinigų nėra, vis limitų trūksta gyventojams, vis trūksta ir trūksta. Nu tai kodėl trūksta, jeigu pinigų yra labai daug ir nepanaudotų? Antras dalykas reiškia, ką eina mokymasis visą gyvenimą, nu tai 2 universitetai gavo. Aš vis tiek taip ir nesuprantu, kaip ta mokymosi visą gyvenimą sistema veiks. Jis turi būti sistema, kad žmonės nu, automatiškai mokytųsi, baigia mokslus po kažkiek laiko. O dabar ten vėl, aš nežinau, ar tie Klaipėdos ir Kauno, kas ten, Vytauto didžiojo gavo pinigus, tai ar jie čia tam gavo, ar jie čia gal gavo kokiam mokslo inovacijom. Taip pat aš nesu nieko girdėjus, kad pasikeitė mokslo finansavimo, šitą aukštojo mokslo finansavimo modelis.
Nieko čia buvo diskusijos, nu gal kažkas slaptai pasikeitė, bet viešų diskusijų nebuvo. Bet čia vienas svarbiausių dalykų, nu, man atrodo, aukštojo mokslo finansavimo modelis, kaip jūs skaitote, aš manau, kad tai labai svarbus dalykas. Tai ne tik tai ir prieinamumas yra vienas toksai dalykų, nes nu, aš galiu palyginti, nu, tai pas mus prieinamumas aukštojo mokslo tai, yra mažinamas vaikams. Yra iškeliamos kartelės, yra mažinama finansuojimo valstybės vietų. Nu, nepaisant to, ko mums trūksta. Nu, gydytojų trūksta, dar kažko nu, tai trūksta. Dėl to kartelės, tai aš už tai, nes su balu 3 studijų, gauti aukštojo mokslo diplomą yra gėda. Tai čia tokie neturi baigti. Universitetinį diplomą su tokiais pažymiais neturi gauti. Gali būti, bet tai nu, kažkaip tai mokykla. Bet esmė tame, kad ginčias buvo visada, kad reiškia tose mokslo dėstymo planuose visada didesnis dėmesys yra skiriamas dėstymui, o ne moksliniam darbui, ne kiek studentai tų darbų parašė. Nu, ta prasme, akcentuojamas kalimas, o ne kūryba. Tai čia visada buvo ir tas aš tą diskusiją, kad tą reiktų pakeisti, aš visą laiką žinojau, bet aš negirdėjau, kad jinai jau nutarta pakeisti, nes šiuo atveju yra pinigai paskirti. Ir kitas dalykas, kurį Europa padarė ir dabar svarsto, tai čia va dėl tų visų bedarbių neužimtumo, pas mus ten varo tas programas, išmėto tos pinigus, atsimenat, kiek skandalų buvo apie Palangos ten tą centrą ir visur, kur ten tikrai negražios istorijos, tai ispanai siūlo tos pinigus, kurie yra, pasielgti paprasčiau. Tai yra kiekvienam jaunam žmogui, su kakus ten 20 ar 21 metų, neatsimenu, duoti 20 tūkstančių eurų gyvenimo pradžiai ir jo reikalas, kaip jis tos pinigus susitvarkys. Tai pas mumi aš noriu pasakyti, kad tą eksperimentą tų tokių fiksuotų pajamų mokėjimų iš biudžeto tyrimus darė profesorė Visokavičienė. Mhm. Ir mes Lietuvoje neturim tyrimus mokslinius padarytus. Taip. Nu, tai mes galėtume svarstyti, ar mums reikia tų visų kontorų, kontorėlių, kurie ten tuos atseit jaunimą ten atseit mokina. Mokina. Dar ten stumdo. Ir tas jaunimas išvažiuoja iš Lietuvos. Ar mums geriau iš tiesų kiekvienam jaunam žmogui iš tos sumos duoti tam tikrą pinigų sumą, kurią čia išeitų, aš nežinau, reiktų paskaičiuoti. Nu, aišku, su teise neišvežti tos pinigus, bet kaip kreditą naudoti savo būtų statybai, aš nežinau, namo, verslo pradžiai. Nu, ir toks, ispanai labai rimtai svarsto tokį eksperimentą. Mhm. Tai mes galėtume irgi pasvarstyti. Tai būtų tas su gyventojų mažėjimo problema ir emigracijos Lietuvos problema ir darbo jėgos Lietuvai netrūktų. Nu, kaip sakoma. O iš ko gyvens tada tos kontorėlės, kurios teigės? Iš kur Šimašius gyvens? Iš baltarusiškos. Baltarusiškos. Bet tai čia reikia dirbti. O čia galima gauti va šitaip. Ne, iš baltarusių dirbti nereikia. Iš baltarusių reikia tik užtikrinti, kad Lietuva nieko tylėtų. Mhm. Ir viskas. Nu, jokauju, aišku. Tai va, tai čia aš sakau, ir trečias paketas, kurį naudojame šitie pinigai kitose šalyse, tai tas vadinamas mobilumo programa. Mhm. Nu, tai aš jau plačiai pasakau, bet daugelis tikriausiai žino, kad Vokietija dabar įsivedė 49 eurų biletą, kuris vadinasi Deutschland. Jūs galite į savo mobilų telefoną jį pasikrauti ir du metus nemokavai važinėti po visą Vokietiją traukiniais. Už kiek? Už 49 eurus. Ir šitą, ir visuomeniniu transportu miestuose. Aišku, visuomeniniam transportu ir geležinkeliam valstybė kompensuoja, bet išeina geriau kompensuoti. Nu, bet to, aišku, iš karto matosi, aš pavažinėjau Vokietiją, iš karto matosi, kad mašinas vokiečiai aiškiai padėjo. Todėl, kad vis tiek daug žmonių, daug važiuoja ir taip apsirengia žmonės, kurie tikrai turi mašinas, bet išeina pigiau. Taip, viešuoju transportu. Viešuoju transportu, traukiniais. Nu, tai jau kodėl traukinį, kam varyti mašiną? Škiam 9 eurus, 2 metus. Vokietija, tie traukiniai greitai važinė. Pirmin atgal. Škiam 9 eurus per 2 metus. Čia pas mėnesio biletas Vilniui kainuoja tiek. Tai gyvatės nerašo. Tai, nerašo apie tai. Dabar, ne, tai o Liuksemburgė yra visai visas nemokamas viešamas transportas į traukiniai ir autobusai ir viskas, o Belgijoje savaitgaliais pusė kainos. Tai ta prasme, daugelį valstybių, nu, Prancūzija finansuoja tokius pigius traukinius. Pavyzdžiui, jeigu jūs norite nuvažiuoti iš Briuselio į Paryžių, tai ten yra tas brangus traukinys. Nu, jau ten santykinai, aišku, jeigu iš anksto pirksit ir jį gausit už 25 eurus 500 km, man ten berods. Bet kiekviena, reiškia, diena yra dar pigus traukinys, kur galite jūs važiuoti pigiai. Nu, jis ir važiuoja ilgiau, ne per valandą, ten 2 valandas, bet
ta prasme, kad sudaro galimybės gyventojim, kurie neturi pinigų, turi šeimas, turi viską, taip pat judėti, atostogauti. Vienur dirbti, kitur gyventi. Jo, atostogauti su šeima, savaitgali nuvažiuoti prie jūros, ar ten dar kažkur. Tai, tai yra, yra, tas yra tam tikras... Tai gyvenimo kokybė, tai, tai, tai pagerina kartais. Ir tada netuštie kaimai, netuštie vietovės, nes taip, aš gyvenu taip, susisiekimas lengvas ir pigus. O dirbu Klaipėdoje, vakare sėdu į traukinį, susisiekimas pigus ir atsidūriau Skuode. Tai ko man iš to Skuodoje keltis į tą... Ne, nu tai daugelį problemų sprendžia. Tai jūs man dabar paaiškinkite. Kodėl pas mumi jie uždaro tos geležinkelius, kodėl tie biletai beprotiškai brangus. Nu, autobusu. Sako, neapsimoka. Nu, bet aš jums pasakysiu. Autobusu biletai, aš eksperimentą padariau. Jų teną pirmin atgal su lengvaja ir su autobusu. Nu. Man gavosi benzinu važiuojant su Dacia pigiau. 2,5 €. Fantastika. Nu, ne, tai, o, ir, kai, dar, ir dar tarp kitko... Tai turiu važiuoti su autobusu. Žiūrėkit, mes pirmaujam jūs RRFO fonde. Sėdi čia šitoj studijoje šią savaitę ar praėjusią savaitę. Živilė Pinskuvienė ir aiškina, sako. Taip priėmė Seimas sprendimą, sako. Kad jeigu žmogaus, nuo žmogaus namų stotelė yra 2 km, savivaldybė turi pavežti. Pinigų nedavė. Čia va, šitaip yra įgyvendinama, aš taip įsivaizduoju, čia yra įgyvendinama tokiu būdu. Tačiau, pinigai kažkur tai nuėjo, taip aš suprantu, į šalį. Nu, tai... Žiūrėkite, mes kol kas įsisavinom netgi pirmaudami 31% tų pajamų. Tai dar, nu, ten su trupučiu, nu, sakykime, dar 60% tų dotacijos liko. Iki gruodžio 31. Nu, turim pateikti pasiūlymus, ten paskui jau eis įsisavinimą. O aš čia galiu irgi atsirasto lenteliai? Ne? Aš nežinau, jie ten... Jeigu biletą partinį pakeišiu, galiu? Aš manau, kad taip. Ne, tai ten be partinė... Žukauskui paskambinsiu, ne, tai, pasiprašysiu į darbą. Kaip sakoma, aš žiūriu ekraną ir sakau Lietuvos žmonėm, nu kodėl jie to nedaro? Pinigai yra, kitos šalis taip daro, rūpinasi žmonėm, o Lietuvos žmonėm rūpintis nereikia. Aš visiškai nesuprantu, man, pažiūrėjau, tikrai nesuprantama, kodėl jie taip nedaro ir būtų populiarus ir viskas. Saviem, ne, saviem pirmiausiai išdalintų, o savi susipeša. Bet tai visi tie pinigai, aš dabar pagrindinės dalykas, visai tu uabas, tu klausi, kiek uabų yra? 3, 4. Bet čia tavo sąraše, kiek čia yra, pozicijų supranti, yra? Yra, ne, tai čia visos pozicijos kiek yra šiuo čia metu. Čia visos šiuo metu, čia, ne? Šiuo metu esančios, ne, ne, jie duoda ministerijai, ten, pavyzdžiui, tai agentūrai, kuri paskirsto projektam. Tai čia, kaip sakoma, kam iki galo nuvėjo, neaišku, čia rodoma ministerija ar agentūra. Tai, ne, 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 yra atskiri, žubų ekoternum, gavo 2 milijonus. Žemės ūkio bendrovė. Va, po to viešai staiga panevės. Dar paminėjau prie to, kad šito Siečino firma taip pat valdo vėjo jėgainių ūkį. Lietuvoje? Ne. Lietuvoje? Ne, nu, į Baltijos šalise jis valdo vėjo jėgainės. Jo, kaip jinai vadinasi, nu, aš pasižiūrėsiu, internete yra pavadinimas. Siečino firma valdo jūrų, jėgainės jūrų. Tai dėl to mes taip skubame didelį jėgainių parką statyti, matyt, reikia jam verslą plėsti. Ten laimėjo Ignitis su kontora, kuri yra vadinasi Ocean Winds. Nu taip, o šitos Ocean Winds akcininkas turbūt yra Siečinas. Jo ten firma vadinasi irgi kažkaip esi kažkoks tai. Nu, nežinau. Gerai. Vienu žodžiu, čia aš tik tarp kitko pasakiau. Nieko savo tarp kitko. Nieko savo toks tarp kitko.